Minint Tarptautinę moteris dieną, šią progą nusprendėme pažvelgti kiek netradiciškai ir parodyti jums tas moteris, kurios nebijo laužyti stereotipų ir drąsiai pasirinko gana sudėtingas vyriškas profesijas. Jokių aukštakulnių batelių, nei suknelių, nei makijažo, o tik sunkus ginklai, griežta tvarka, didelis fizinis bei psichologinis krūvis. Tokia yra dviejų jaunų moterų, pasirinkusių tarnybą kariuomenėje kasdienybė. Neringai kariuomenė atėjusi kaip savanorė čia jau 7 metai. Anot jos, tai, kad tarnyboje nėra rutinos, didžiausias darbo privalumas, o sunkus 15 kg sveriantis ginklas jai tikrai ne problema. Granatsvaidis yra vienas iš pagrindinių skyriaus ginklų, skirtas naikint šarvuotą techniką, pastatas, toks nemažas ginklas, sunkus. Turiu padėjėją, yra granatsvaidžio komanda, tai esu aš granatsvaidininkė ir yra mano padėjėjas, kuris jau padeda užtaisyti ir mes kartu visada būna poroj, kartu šaudom. Granatsvaidininko padėjėja Virginija kariuomenėje taip pat nenaujokė. Ji pradėjusi nuo karinių bazinių mokymų. Smulkutė mergina pratybose dalyvauja lygiai su visais ir jokių nuolaidų nesitikė. Kodėl tokia profesija? Visų pirma, draugų pasumėta nusprendžiau eiti bazinius karinius mokymus, kadangi sėkmingai juos baigiau, man patiko ir tiesiog nusprendžiau toliau tęsti. Tarnybą. Bet kas moteris traukia štai tokioje tarsi vyriškoje profesijoje? Galbūt išbandymas savęs ir įrodymas to, kad ir mes galim kažką daugiau negu tik tai gaminti maistą ir visą kitą. Kas smagiausia šiame darbe, kas labiausiai patinka? Smagiausia? Galbūt visas kolektyvas, tas, kad būni tarp tiek daug žmonių ir tos pratybos, bendrai pratybos, visas pratybos vykstančios. Abi merginos šiuo metu tarnauja Didžiosios kunigaikštienės Birutės Ulonų batalione Alytuje. Ir jeigu uniformuotų ar ginkluotų merginų dar galime sutikti kiekvienose pajėgose, tai sunkia svorio vilkiko vairuotojų mūsų šalyje itin mažai. 25 metų alytiškė Vesta sako visuomet mėgusi techniką, o štai vilkiką arba liaudiškai vadinamąją fūrą vairuoja jau beveik 1 metų. Aš pradėjau po Lietuvą su savivarčiu dirbti ir padavė mašiną ir sakė važiuok. Sėdau, iš pradžių jo, ten atbula sunkiau, jau ten nedrasu, dar visi vyrai žiūri, atsistoja, kaip čia seksis, kojos dreba, rankos dreba, o paskui nieko, pradedi važiuoti ir gerai. Vesta pasakoja, kad vilkikui sugedus pati nebijo tepalų išsitepti rankų ir techninius nesklandumus stengiasi išspręsti pati. Kelių savaičių trukmės komandiruotėse mergina ne vieną sutiktą vairuotoją nustebina kulinariniais sugebėjimais. Gali pagaminti šaltibarščių, blynų, kepsnių, netgi cepelinų. O išvykdama iš namų neužmiršta ir sijono su aukštakulniais, juk jeigu sustosi netoli didesnio miesto, galima ir iššokius ištrūkti. Anot Vestos vilkikus vairuojančių moterų vakaruose vis daugiau, tik kaimininiuose rytuose jų beveik nėra. Tačiau jie šalyje pamačius dailę merginą už vairo, vyrų veiduose nuostaba. Europoje, Belgija, Olandija, Vokietija, tarkim, Prancūzija, netgi Italija, iš vis nulis reakcijos praktiškai, nes pas juos gana daug moterų dirbančių. O kai trečia šalis važiavo, tai Ukraina, Baltarusija, tai ten visi žiūrėjo, žiūri visi labai jau. Ukrainoje pamatė, iš vis pamiršo ir dokumentų paprašyti ir per sieną be problemų, tik važiuoja greičiau. Trimis užsienio kalbomis bendraujantį jauną merginą sako, kad darbas jai be galo patinka. Šiuo metu Vesta vyksta į komandiruotės iki 6 savaičių. Po to 2 savaitės gali atostogauti namuose. Tačiau pati juokiasi, kad joms dar nepraėjus, jau ir vėl norisi į kelionę. Kodėl sudėtingas? Aš manau, bet kuriam fabrike dirbti yra kur kas sudėtingiau tiek fiziškai, tiek emociškai negu čia.
Čia vis tiek keičiasi žmonės, keičiasi aplinka, kas kartą vis kiti sutinki. Iš visų šalių įdomių žmonių, tarkim, tų pačių musulmonų esu sutikus, kur apie savo religiją tą visą papasakoja. Tikrai įdomu. Ta šalis, taip, gal nedaug pamatai, vis tiek daugiausia autostrada, aikštelės, bet stengiuosi sustoti prie firmų, kažkur pasivaikščios po miestą, po žymestas vietas pasivaikščioji, kažkur pasižiūri. Tik įdomiau viskas keičiasi, kažkas naujo.